Koks Jonas labai cypia. Patys O kokia už temperatūrą veikia, kad ten ne karšta, turbūt nelabai, ir šalta. Aš tokį drungą padarau, nešiltai, nešaltai. Va, kaip ryčkai veikia, matai? Ja. Gavosi irgi lipti. Bėga įti slėpkis. Kiek skryti. Nu, išdžiūsiu jau. Pažiūrėsiu. Džiuvinkis. Pakartuotinai reikia. Eina pas brolį. Nu, kuo dabar, kuo? Jėgi tokiems. Jie tokiais taušys, nukiais. Paskui gal pakeis biškiai. Mažiukai jie dar. Priplota nosiai paskui dar išskeis. Pas jau ta nosis tokia kažkokia kaip pažįsta. Ar prasipra krepštytą, biškiai. Kažkas čia yra. Čia tas turbūt katins, nes neblevo. Patins, čia yra. Tai kaip sakė, jinai rado, man atrodo, kažkaip savi dar su prokastom gerklėm kelias. Tai sako, nežinau, su kur ten žiūrškis jūs papjovė. Tai sako, viską galima. Ai, ta prasme, negyvus jau. Nu, ten tos katės kačiuosi, man iš prieitos vados laksto, ten praaugus su tokiu tų kačiukų, jinai ten visus jie ten šeria, bet nežinau, žiemą, tai sako, nieko čia nebūt. Aš taip keistai, tai žmonės, kad išlaikai sterilizuoju kitą katę, man aš ne mano. Pašeriamas ir viskas. Koks tu kontrus vaikas? Kaip tas kūlis įdomiai to visiškai. Babaška. Būdžiu, kaip skolės. Siaubalas. Nežinau, tu čia pastojai. Pašvarėjai biškai nelabai. Nebijau, aš tai labai čia draskyti, aš nesuprantu, čia šašai. O čia purvai, bet man atrodo, kad čia kažkas, kad čia šašiukai. Nu, va, signalas. O nieko yra prausia, susigliauni. Jis viską kenčia. Antrus vyras. Aš palanduo per karštą, ir tai sakyt, nieko nesakau. Thank you.
skaitų. Galo būtų įspūdingai tokie melką paskui užpakinti. Taip, aš padėsiu. Turėjom parvės. Bet jinai neįtrūpsi tą kriauklę. Ne, gal ta šibuonė gavau. Kriauklė čia vaiktų. Čia visi krūvinių liktų. Nors ramiai sėdi mano. Tik tai... Niškit negaliu. Kriauklė. Irgi šaukia. Skundžiasi gyvenimu. Ant siaubas, kiek būsiu prifilmavęs, kiek laikų gausi? 5 kokius. Nu, tu kniaukalė. Palaikyk. Na, sakai. Taip. Ne, gerai, šilta. Ne, gal. Nu, tos iš jūsų jėga garsio nelėvėti. Nebūs. Kentėsiu, bet būsiu švarus. Kaip aš čia vaidinu. Nesiguoda jam ten. Nu, viskas. Tu uždubliavome jo. Leisim, kad tu uždubliavome. Iščiūs. Tada pasakyk, duok skaniai ką nors. Žiūrėti. Tu jai labai putinti. Tokių nebūna. Nereikia. Turėtų galvoti, kad tai kvalkas.